Širdingai sveikinu Lietuvos sūnus ir dukteris proga vasario 16 dienos, kuri kasmet įsimyli mūsų minimą kaip didžiausia mūsų tautos šventė. Ta diena juk paskelbta Vilniui, mūsų tėvynė vėl nepriklausoma valstybė. Ši linksmoji naujiena jungė ir telkė draugiai vieningų džiaugsmų lietuvius, vargusius savo krašte ir likimą išmėtytus po pasaulį. Visi jie, kuriems tik tebeplastėjo širdis, kupina meilės savo tėvų žemei, skubėjo vaduoti to žemės galėdami, vieni gausingomis atnašomis, kiti savo gyvybių aukomis. Jų dėka Lietuva laimėjo laisvę, o laimėjusi mokėjo ją naudoti. Jos vaizdas nūdien nebepanašus į prieškarinį vaizdą. Savas, lietuviškas gyvenimas, svetimųjų nebevaržomas, sparčiais žingsniais eina pažangos keliais. Savo tautiškos kultūros klodis kraunamas visose srityse, žemės ūkyje, prekyboje ir pramonėje, mene, moksle ir švietime. Bairiš visuotinės krizės visur ir visus skaudžiai palietusius Lietuva sėkmingai baigė kiltis. Nenuvaro jos nusiminimam, nei karų gandai. Mes juk turime tikėti, kad vieningas darbas yra geriausia priemonė savo kraštui apsaugoti nuo visokių negerovių. Mes tikime, kad ir tie Lietuvos vaikai įsisklaisti po visą žemės rutulį, ypačiai Amerikos lietuviai, tiek daug jai padėjo vaduotis iš nelaisvės, nepavirš jos ir sunkiai valandai atėjus. Tokia mūsų viltį tvirtina mūsų užujūrę spauduotų dažnas lankymasis savo pirmojoje tėvynėje. Ilgesys tai meilė, tai gilus troškimas pamatyti savo motiną žemę. Lietuva atgyja. Lietuva vėl priimta valstybių šeimoms, iš kurios buvo išbraukta daugiau kaip 100 metų. Toji nelaimė buvo mūsų ištikusi per mūsų protėvių apsileidimą. Mums tenka būti rūpestingesniems už juos, jei norime būti laisvi. Ta iškilminga diena džiaugiamės, bet tuo pačiu žygiu ir liūdime, kad Lietuvos pažeistoji teisė dar nėra atstatyta. Tačiau mes neturime nusiminti. Jei visuomet būsime darbštūs ir kantrūs, jei eisime visur, kur tik reikia iš vieno, jei susiklausysime ir tautiškos vienybės dvasia auklėsime paaugantį jaunimą, tai mūsų teisingoji byla bus laimėta. Tegu šviesi viltis žadint mūsų gerąją valią, dirbti laimingesniam mūsų tautos rytojui.